Internetinis dienraštis 8 diena pristato tinklalaidės Būti kelyje. Tai pokalbiai su žmonėmis, kurie šiandien kuria Lietuvą ir savo darbais prisideda prie gražesnės, humaniškesnės mūsų kasdienės aplinkos kūrimo. Tai pokalbiai apie tai, kokia Lietuva ir mes patys esame pastaruosius 30 laisvės metų. Šiandien aš, Dominyka Navickaitė, pristatau Jums pokalbį apie medžioklę ir medžiotojų kultūrą. Kiek jis suderinama su meilė gamtai? Tai įteisintas žiaurumas, vieta slaptiems įtakingųjų pasitarimams, ar iš tiesų gilias tradicijas ir savo logiką bei prasmę turinti veikla? Niekaip negaliu suprasti, kaip galima šaltakrauškai šauti kitą gyvą būtybę. Tuo labiau jai nekelia grėsmės, jei tai nėra kažkoks išgyvenimo dalykas. Taip sako filosofas, politikas Andrius Navickas. O jaunasis medžiotojas, geografijos studentas ir prisiekęs floros ir faunos gerbėjas Karolis Galvelė jam atsako. Medžioklė yra labai svarbi mano tapatybės dalis. Mano šeimoje tai perduodama iš kartos į kartą. Tai tikrai nereiškia, kad nemyliu gamtos ar kad aš sužiūriu žmogus. Deja, daugelis žmonių medžioklę supranta labai stereotipiškai. Būtent kviečiu ir klausytis judviejų pokalbio apie įvairius medžioklės aspektus. Tai, Karoli, kas apskritai esi gamtos mylėtojas, gamtos žmogus ir kartu esi medžiotojas? Man tai labai atrodo sunkiai suderinami dalykai, kaip galima mylėti gamtą ir kaip galima ten žudyti tuos gyvūnus. Atsakydamas, iš karto pradėsiu nuo pataisimo, mes gyvūnų nežudom. Gyvūnai, jeigu esi medžiotojas, sąžiningas ir priklausantis draugijai, gyvūnas yra sumedžiojamas, o nežudamas. O mano nuomonė, tai yra labai suderinamas dalykas, meilė gamtai ir medžioklė, nes medžioklė apskritai dėl didžiulio supriešinimo visuomeniai mes pateikėme apskritai vien tik tai užsiemantis vienu dalyku, tai gyvosios faunos medžiojimu. Tačiau be mūsų žmogaus įsikišimo gamta būtų pasmerkta savęs susinaikinimui arba didžiuliai žalai žemės ir kitam ūkiui, ypatingai tokiam krašte kaip Lietuvoj. Ir aš gal net geriausiai ir įsivaizduoju medžiotojus ir turbūt gamtos fotografus, kaip žmonės, kurie geriausiai pažįsta gamtą. Bet aš bandau suprasti, kuo skiriasi sumedžioti ir nužudyti. Tai nužudyti tai yra šaltakraujiškas, dažniausiai kažkokios nepykantos vedinas veiksmas, kai piktybiškai yra atimama gyvybė. Ar tai būtų iš žmogaus ar iš gyvūno. O medžioklė tuo ir skiriasi, kad tai yra įstatymų įtvirtintas. Medžioklės vidaus etikos taisyklėmi tvirtintas gyvūno gyvybės atėmimas, siekiant sureguliuoti jo populiaciją ar sumažinti jo daromą žalą. Tuo, manau, ir skiriasi. Bet mes esame matę daug tokių dalykų, kaip iš medžiotojai tokie stovi koks nors dėdė su šautuvu, jam ten atveja šerną, jis paima ten jį nupiškina, tada atsistoja ten prie jo, ten didžiuodamasis. Ir čia man tai, nežinau, čia man jokios gamtos meilės netrodo, arba atrodo, va tie gamtos būreliai, arba medžiotojų būreliai, kurie bent jau dažnai vaizduojami, tai jie tokie yra daugiau kažkokia pramoga žudimui, o ne kažkoks galvojimas apie gamtą ar išklystų. Na, to idiliško ir to gražaus vaizdo, kokį bandoma pateikti, jo tikrai nėra. Kad ir kaip bežiūrėtum, kad ir kaip stengtumės ginti medžiotojų poziciją, tai vis tiek, na, yra brutalus pomėgis. Jis ir keliantis labai didžiulės diskusijas tiek visuomeniai, tiek ir tarp pačių medžiotojų. Nes ir patys medžiotojai savyje yra labai susiskaldę ir todėl medžiotojų ir ta pozicija dažnai nesutampa ir mums sunku ginti savo interesus, nes kaip ir minėjai, yra tie trofėjų medžiotojai vadinamieji, kurie iš tikrųjų yra praradę tą, kurį manau, kad aš dar turiu, tą ryšį su gamta. Ir tikrai yra tas šūvis tik dėl šūvio. Medžioklė ta tikroji praranda savo prasmę. Bet tokie medžiotojai jie dažniausiai ir yra būtent susikoncentravę tik į medžioklę. Tik į tą gyvūno nušovimą ir jo sumedžiojimą. Kiti medžioklės aspektai jiems yra dažniausiai nesvarbus. Ir mum patiem medžiotojams, viskas labai priklauso nuo pačio medžiotojų būrelio, kuriam priklausai. Tačiau, pavyzdžiui, mūsų būrelis, kuriam priklausau aš, pas mus medžioklės etika ir tradicijos yra tikrai labai aukštos ir mes jų labai laikomės.
pas mus medžiojami žvėrių kiekiai yra reglamentuoti ne tik Respublikos įstatymu, bet ir mūsų pačių būrelio susitarimu. Nes mes patys puikiai matome, kokių žvėrių pas mus yra daugiau, kokių yra mažiau, nes pas mus vis tiek pagrindą medžiotojų sudaro ūkininkai. Ir mes matom, kokios populiacijos galbūt reikėtų mažinti, kokios galbūt ne. Pas mus yra labai didžiulės tradicijos medžioklėje sumedžiotų žvėrių pagerbimo. Labai didžiulius finansus metame į pašarų kūrimą, sėjame pašarinės aikšteles pamiškėse ir netgi pas mus yra tam tikri plotai, kur mes nevykdome apskritai jokios medžioklės. Kad žvėris ypatingai rujos arba jauniklio vedimų metu turėtų ramybės zoną, kur galėtų ramiai gyventi ir nebūtų trikdomi medžiotojų. Nes mes suprantame, kad mes esame įsikišę į natūralų į gamtos ciklą. Tačiau šiais laikais, kai mūsų gamta yra taip smarkiai paveikta žmogaus veiklos, dėja mes nebegalime leisti, kad gamta pati tvarkytųsi. Nes žmogus, jis pats savaime tiek kaip individas, tiek kaip visuomenė dažniausiai yra savanaudiškas vienetas. Ir toks dalykas kaip gamta ar gamtos poveikis jam dažniausiai yra antraeilis. Bet gerai, tai viskas būtų gražu. Ir kaip aš bet įsivaizduoju, tarkim, na, sumedžioja žvėrį, tarkim, mėsą pasidalina jo. Bet dažnai ir iš paties esu girdėjęs, kad mėsa nelabai reikalinga, arba, tarkim, nušauto gyvūno mėsa būna tuo metu ten neskanyti, nes perūja ar dar kažkas. Taip. Tai, bet kita vertus, vat jo ragai, arba vat nušauni žvėrį vien tik tai dėl ragų, tada man jau ir vėl prasideda toks dalykas, na, nelabai aišku. Iškešauti žvėrį dėl to, kad turėti jo ragus. Tai čia tas pats, kas na, skalpus rinkti. Taip, tačiau va, būtent ir visas tas ragų medžioklės, visa ta tradicija, vėlgi yra reglamentuota įstatymo. Įsilaikius medžiotojo biletą, tu negali medžioti žvėrių, kanopinių žvėrių, kurie turi ragus. Tu turi papildomai praeiti dar papildomą medžiotojo kursą, sumokėti tam tikrą pinigų sumą. Ir kas metus tavo sumedžioti trofėjai yra tikrinami, ir jeigu tavo sumedžiotas trofėjus netitinka reikalavimu, jeigu tai yra perspektyvus ragai, nes pagrindinis indikatorius ar sumedžiotas žvėris buvo perspektyvus ar ne, yra būtent ragai. Ir jeigu iš sumedžiotų ragų ir trofėjus, kas yra kaukolė ir apatinis žandikaulis, yra nustatoma, kad tai buvo perspektyvus elnio ar stirnos patinas, tau metam yra suspenduojamas raguotojų žvėrių medžiojimas ir tu iš naujo vėl turi laikytis visus tos egzaminus ir vėl mokėti atitinkamą pinigų sumą. Ir todėl, o dėl tos mėsos skonio, kur, na čia yra biologija. Ir biologija ir tas pats įstatymas. Elnių, pavyzdžiui, medžioklė yra, prasideda ir jos įkarštis būtent yra elnių rujos metu. O į elnio tada organizmą įsiskiria daug lytinį aktyvumą skatinančių cheminių medžiagų ir todėl ta mėsa yra, na, ypatingo skonio, kaip ir gerai, bet dabar tu man tada galėtum paaiškinti, kodėl juos leidžiama tada, kodėl būtent Peruje juos leidžiama medžioti. Čia yra labai, šiaip iš tikrųjų, labai geras klausimas, čia yra labai plati diskusija ir tarp mūsų medžiotojų. Kodėl, pavyzdžiui, neleidžiama medžioti taip vadinamus selekcinių elnių iki rujos, tik griežtai apibrėžiant jų medžioklės terminą, tarkim, o trofėjinės brandos arba nusenusius elnius medžioti tik po rujos. O rujos metu visus apskritai, ar tai būtų elniai, stirnos ar briedžiai, rujos metu juos palikti ramybėje. Tačiau, kaip ir minėjau, dėl žmogaus gopšumo yra būtent pasirinktas, kad pats medžioklės įkarštis yra rujos metu. Nes žvėris rujos metu praranda budrumą natūralų. Ir ta medžioklė tikrai tampa nepalyginti lengvesnė rujos metu žvėries. Ir ta diskusija tikrai yra labai gyva ir labai plati tarp medžiotojų, kad iš tikrųjų galbūt rujos metu žvėris reikėtų palikti ramybėje ir jų tuo metu nemedžioti. O norint užtikrinti geresnę populiacijos kokybę ar šiaip populiacijos kiekį, kad būtų kuo mažiau silpnų individų, kad būtų kuo mažiau prastus genus į bandą įnešančių individų, būtent selekcinę medžioklę vykdyti prieš rūją, o trofėjinę medžioklę po rujos. O rujos metu palikti ramybėje. Man tai dar medžiotojai labai įvaizdį kažkaip gadina, ar nežinau, kažkaip tai
keistai atrodo tie vadinami safario medžiotojai, kurie, vat, na, pavyzdžiui, važiuoja į Afriką, kad sumedžiotų kokį ten, nežinau, raganosį. Afrikos penketuką. Kažkaip tai tada kokia prasmė, vėlgi tame yra, nes tu paimi ir kažką tai tik tai sumedžiuoti, kad tu neįrodai, kad esi galingesnis. Lygiai taip pat kaip ir su vietmečiu, kaip buvo tai visi pasakojimai apie tai, kaip vos ne šerną prineša ir pirmasis sekretorius tą šerną tenai iš kelių metrų nušauna ir jau čia yra didelis kažkoks tai pasiekimas tarsi ir viskas. Iš pradžių dėl sovietmečio iš karto atsakysiu, juokas juokais, bet pas mus kraštuose prie Nevėžio kažkada medžiojo Brazauskas. Ir jis atvažiavo į ančių ar žosų medžioklę, nepamenu. Ir Brazauskas tiesiog buvo pasodintas į kėdutę, o vietiniai kolūkio inžinieriai ir mechanizatoriai sėdėjo baloje ir jo ramėtė antis. Ir tada Brazauskas sumedžiojo 200 ančių. Tai kalbant apie, apie tarybinius laikus, nes yra tų sedųjų medžiotojų paskutį, yra kurie netgi ir su Sniečkumi yra medžioja, ar tai va su tuo Brazausku, ar visa kita ta puikiaisiais mūsų lyderiais, kurie ir tada dirbo Lietuvai, tai jų ten tos medžioklės tikrai buvo ypatingos. Bet pavyzdžiui, man ta safari medžioklė, man asmeniškai yra nesuprantama ir aš nelabai galėčiau kažkaip pakomentuoti. Aš nežinau, gal tai yra kai kurių žmonių kažkoks trūkumo savyje, kažkoks gal užpildymas, galbūt trūksta gal kokio to vyriškumo ar kažko ir vis tiek nuo medžioklė yra toks primityvus, toks pirmykštis jausmas, tave tai priverčia vis tiek pasijausti galbūt viršesniu ar tokiu stipresniu ir galbūt jam tas labai imponuoja ir gal dėl to jie veržiasi ten į taip tą, o dėl Afrikos gal tai galėčiau pakomentuoti taip. Ten, kur Afrikoje yra profesionalios medžioklės plotai, safari, tenai žvėrių populiacija yra nepalyginamai didesnė ir nepalyginamai žvėris gyvena geriau. Nes ten, kur nėra tų gamtos rezervatorių, kur nėra medžioklės plotai, valstybės, dažniausiai valstybinės institucijos neturi pakankamai lėšų, kad užtikrinti apsaugą nuo brakonierių ar nuo pačių vietinių genčių tradicinių medžioklių, ten kaip dramblių naikinimas ar dar kažkas. O tenai, kur yra vykdoma būtent ta profesionalioji medžioklė, būtent Afrikoje, kas liečia Afriką, tenai žvėrių populiacijos yra nepalyginamai didesnės ir tenai žvėris iš tiesų jaučiasi daug geriau negu tenai, kur nėra tų rezervatų. Tai iš vienos pusės negaliu pateisinti tų medžiotojų to tokio troškimo, bet iš kitos pusės puikiai suprantu, pavyzdžiui, tų valstybių ir tų organizacijų, tų medžioklių svarba jom ir svarba iš tikrųjų tai pačiai gamtai. Ir tai yra puikus pavyzdys, manau, kaip galima suderinti medžioklę ir gamtos pusiausvyrą. Gerai, baigysim prie Lietuvos, tarkim, mums dažnai vis tiek medžioklis asocijuojasi, atsuvažiuoja medžiotojai, prisigeria, tada vienas kitą dar tam pašauna, nes ypač seniau būdavo, kad per medžioklę tai varovas, kuris nors tenai būna pašaunamas, tai dar kas nors, dabar neseniai Seime netgi buvo irgi įstatymo pataisa, priminėjama, kiek, ką daryti, jeigu buvo varovas pagaunamas girtas, ar jeigu pagaunamas girtas medžiotojas, kokios tenai tos bausmės, bet tokios, vat, atrodo, na, liebavimas, po to bendrų reikalų svarstymas, kažkoks tai visiškai neoficialus. Ir kiek tai, vat, tavo, vat, pačio patyrimu, kiek tokia medžioklė dar yra išlikusi ir kiek jau, sakysim, kiek jie atgyvena ir kiek jie dar išlieka dar? Mano nuostata, alkoholis tik po medžioklės. Jeigu kalbant nuoširdžiai, tik po medžioklės. Taip, atsimenu laikus, kai būdavo ir pas mus, bet čia dar pirmi metai gal įstojus į Europos Sąjungą, kai tikrai būdavo nevengiama vartoti alkoholį medžioklį, bet mūsų medžioklės būrelyje, nežinau kaip kituose, ganėtinai retai tenka lankyti svečiuose, kur būtų vartojamas alkoholis, tikrai nežinau tokių vietų, bet pas mus tas yra labai labai griežta taisyklė, pas mus netgi yra tikrinamas medžiotojų girtumas, tiek medžioklės pradžioje, tiek medžioklės pabaigoje. Ir toks medžiotojas yra kuriam laikui, jeigu būtų nustatytas jam 0,4 promilės viršinantis girtumas, jis būtų nuo medžioklės suspenduotas mūsų būrelio vidaus taisyklėmis. Bet aš manau, kad po medžioklės, saugiai padėjus ginklus į seifą, galim, ar tai įstatymas leidžia, kad žmogus, kuris yra blaivas ir turi tos pačius ginklo leidimus, kaip ir tavo paties gali tuos ginklus gabenti, kai tu esi šalia, manau, saikingai, kaip ir visą laiką, saikingai tikrai galima. Gerai, o kiek apskritai dabar yra medžiotojų būrelių, kiek medžiotojų Lietuvoje? Medžiotojų apie 30 tūkstančių.
30 tūkstančių. Jo, 30 tūkstančių ir man rodos, Lietuvoje yra trys organizacijos, kurios vienyje medžiotojų būrelius. Tai yra Lietuvos medžiotojų draugija, o čia aplink Vilnių, man rodos, yra medžiotojų draugija Gamta ir dar viena. Tiksliai nepasakysiu. Tai kiek kasmet sumedžiojama yra žvėrių? Oi, dabar tikslių skaičių tikrai nepasakysiu, bet tūkstančiais. Apart briedžių, ko gero bus tūkstančiais. Briedžių ir kiškių, ko gero bus tūkstančiais. Bet palyginimui, stirnų populiacija Lietuvoje yra apie tarp 30 ir 45 tūkstančių, elnių yra apie 20 tūkstančius, kiškių populiacija dabar labai yra išaugusi, lapių ir bebrų populiacija yra sumažėjusi dėl jų intensyvios medžioklės, nes bebrai melioracinės sistemas užkemša, kurios ir šiaip yra tragiškos, lapės dėl nešiojimų niežų ir kitų ligų yra jų populiacija mažinama. O nu, šernus išnaikina afrikinis kiaulių maras, apart pajūrio ir pačio Žemaitijos, na, vakarų Lietuvos. O kiek kainuoja būti medžiotojų? Daug. Daug. Būti medžiotojų yra brangu. Brangu yra ir pradžia, brangu yra ir tolimesnis medžiotojo kelias. Tai yra nepigus pomėgis. Į mėsą netperka? O jokių būdų. Medžiotojų garbės nedaro mėsos pardavinėjimas. Medžiotoja savo laimikį gali padovanoti, gali nusivežti į svečius, tačiau pardavinėti savo laimikio ar to labiau trofėjus yra nederama. Gerai, bet dabar grįžkime vis tiek prie tokio tauraus pasakojimo, bet visi mes, ne visi, bet dauguma tikrai esame matę Bembį ir sunušautą stirną ir viskas. Ir tada vat pristaklausimas, vat, nu, tai eini medžioti ir prieš tave gražiai stirnos akis, tu nusitaikai ir... Šūvis. Jeigu tai yra medžioklė sezono metu, tai yra šūvis. Jeigu aš matau, kad tai yra medžiotinas žvėris, jeigu aš matau, kad mano šūvis jam iš karto bus mirtinas, šūvis. Ir negailiu, pavyzdžiui. Žinoma, kad ne, tai nėra, kad aš kaip terminatorius raudonom akim ir geležinė širdim viską tenai iš eilės šaudau ir daužau. Ne, yra saikas, yra etika. Stengias nešauti, jeigu matai, kad yra bandoje jaunikliai su motina, niekada stengias nešauti motinas, nes jaunikliai yra pasmerkti. Jeigu tai yra šalta, stipri žiema, jaunikliai yra pasmerkti žūti, tai jau geriau tada medžioti jauniklį, o ne motiną. Nu, viskas yra medžioti. Žmonės labai nesusipažinę su Lietuvos medžiotojų etika. Iš tikrųjų, yra ir keletas leidinių ir visa kita, kur labai griežtai yra aprašytos visos medžiotojų tradicijos ir medžiotojų etika. Ir perskaičius tą knygą, tikrai ta medžioklė trampa nebe tokiu brutaliu pomėgiu. Visiškai gal sutikčiau, bet kai girdžiu apie norą ten vilkus legalizuoti naktinius ten matymus, kai visokius įvairias priemonės, kurios tarsi paverstų tą medžioklę šou, tai pradeda klausimas, ar tikrai tos etikos daugam reikia. Na tai čia, aš manau, ta medžiotojų ta bendruomenė, gal pavadinkim ją taip, lygiai tas pats mes per žinias nematome padorių ir taisyklių besilaikančių vairuotojų. Mes prieš žinias matome girtus vairuotojus, mes žiniuose matome vairuotojus, kurie chuliganiškai vairuoja ar sėda girti už vairą. Bet ne, aš nepaminu žiniuose komentaro, kur apart per kovo 8, kai policija tulpes moterim dalina. Tik tada rodo pavyzdingus vairuotojus. Tai kodėl mes tada nerodom, pavyzdžiui, medžiotojų organizuojamų švenčių, švento Huberto mišių? Kodėl mes jų netransliuojam per televiziją? Kodėl mes netransliuojam rajoninių medžiotojų draugijų daromų švenčių ne tik medžiotojų bendruomeniai, tačiau ir visai bendruomeniai aplinkui? Mes matome tai, ką norime matyti iš tikrųjų. O tai, kas skaldo ir tiek pačiai televizijai ar portalam kelia reitingą, ir diskusija visada yra naudinga ar tai politikui, ar apsimestiniam kažkokiam žinovui, ar dar kažkam. Aš asmeniškai naktinio taikymosi prietaisų nepalaikau. Medžioklės lankais taip pat nepalaikau, dėl prožektorių naudojimo plėšrūnų medžiokliai aš sutinku, o tame nieko baisaus nematau. Lygiai taip pat pasteisinčiau ir duslintuvų naudojimą medžioklėje, nes labai dažnai visuomenė dabar skundžiasi, kad mes esame per garsus. Mes gazdiname žmonės šūviais, mes gazdiname žmonės savo buvimu kažkur šalia, tačiau tikrai nuoširdžiai nepamenu, kada buvo sužeistas nemedžioklėje dalyvaujantis žmogus. Tai, bet
Suprantu tą visuomenės kažkokią Esi baimę. pataikęs žmogų medžioklį dalyvaujantį. Apsaugok viešpatie, ne. Oi, esu atlikęs nesaugų šūvį, tai tą dieną išardžiau šautuvą, padėjau į mašiną ir tą dieną su ginklu jau į rankas nebesistoviu. Baisus jausmas. Šlikštus. Nesaugų šūvis, kad ir iškia. Nesilaikiau saugaus šūvio kampo. Ir medžiotojas stovėjo šalia manęs, sako, kur šauni, man lazdynai po kojam lūžta, kai mano šratai nuėjo. Neapsakomai baisus jausmas yra. Beprotiškai, beprotiškai. Apsaugok viešpatę nuo tokio dalyko, kad net atlikti dar kartą nesaugų šūvį. Labai nemalonu, labai baisus. Ir todėl manau, kad ypatingai reikia dažnai vykdyti medicininę medžiotojų apžiūrą. Nes tikrai nepaslaptis yra nemažai medžiotojų, kurie galbūt jau yra vyresnio amžiaus, kuriam galbūt ir ta koordinacija ir tas pojūtis saugumo truputėlį jau yra atšipę. Bet pu pu pu. Kad niekam niekada netektų to patirt. Visiems to palinkėjau. Kaip paprastai trunka medžioklė? Varuminė medžioklė, tarkim. Nuo 8 ryto iki kokių 3 popiet. Pati medžioklė. Po to jau ar tai žvėrių dorojimas, ar tai jau tada užstalio žaidimai, alias. O būna vakarinė medžioklė. Yra reglamentuota, pavyzdžiui, galima medžioti sėlinant. Pusantros valandos prieš saulės patekėjimą ir pusantros valandos po saulės nusileidimą. Yra reglamentuota, kokiu būdu, kokiu paros laiku tu gali medžioti. Bet pavyzdžiui, tykojant medžioklį iš bokštelio, kitaip, tu gali sėdėti nors ir keurą parą. Tiesiog tu turi rašytis į medžioklės lapą, kad tu, nes dabar pagal naują įstatymą, turi būti valandomis tiksliai nurodyta, kada pradėjai medžioklę ir kada pabaigai. Ir tu gali sėdėti nors ten ir keurą parą, bet labai apsiriboja, ką tu galėsi medžioti. Naktį tu gali šauti praktiškai tik šerną. Bet dar man tada paskutinis klausimas, tai tavo medžioklė visgi yra verslas ar gyvenimo būdas? Aš medžioklę pavadinčiau savimi. Aš nematau savęs be medžioklės. Aš nematau medžioklės be savęs. Mano šeima yra medžioklė. Mano tėtis, mano senelis, mano prosenelis. Mes visi buvom medžiotojai. Ir aš labai tikiu, kad, tarkim, ar mano dukra, ar mano sūnus irgi bus medžiotojai. Medžioklė mūsų šeimoje užima labai labai svarbią vietą. Ir be medžioklės aš tikrai neįsivaizduoju savo tolimesnio. Ir visą savo praeities gyvenimą aš matau vien tik tai aplink medžioklę. Man tai yra labai svarbu. Tai kada dabar į medžioklę? Ko gero penktadienį arba šeštadienį. Ačiū visiems, kurie klausėsi ir ačiū pašnekovui Karoliui ir jį klausinėjusiam Andriui. Tikiuosi, kad ši diskusija pakuteno ir jūsų mąstymą ir privertė daugiau pamastyti apie medžioklę, nebūtinai pradėti ją mėgti ar atvirkščiai, bet tiesiog susimastyti ir paieškoti daugiau argumentų tai pozicijai, kurią asmeniškai palaikote. Šią tinklalaidę iš dalies remia Spaudos radio ir televizijos remimo fondas. Iki kito susiklausimo.